Noriu pasakyti. Ką noriu pasakyti, noriu viešą teismą. Apkaltinai mano Heidi, kad jinai papjojo vištą. Bet aš galvoju, kad ne. Čia yra iškapota. Ir vanaks prieš tai jau vieną paėmė. Čia vanaks, Heidi tik rada jie. Sakai. Jo, ir koja nukano. O, ne, atei. Čia ne tavo darbs. Heidi, čia tavo? Im, pasižiūrėk. Jei neturėtų tokią naglumą, taigi bėk. Kiaurai, im, kad tavo. Šiaip tai galėtum tą vanagą sumedžiuoti. Nu, aš matau, kad anksti nuginė, palyginus. Man šiek šia vanagas nuginė. Nu, nes teko, kad aš tai radau. Anksti nuginė. Šiandien žaidimo aikštelė. Daug sniego. Daug pramogų. O kaip karutės, jūs jaučiatės tam sniege? Taip, mūsų karutės gyvena be tvarto kol kas. Labai jau natūraliai. Turi tik tais pušis, eglės ir miškėlį. Žiūrėjau, jau paėdusias. Aš jau pietu atvažiavom. Labą dieną. Nu, nėra taip, kad mes nenorim tvarto turėti. Aš labai norėčiau tvarto turėti. Tik vis tiek, kad vis tiek neuždarytume tų karvių tvarto, o tvarto naudotume šienui susidėti. O aplink tą tvarto padarytume pastogį. Ir ten galėtų karvės prieiti ir jėsti. Nu, žemėm šiek tiek pasisekė, žemį gavom. O su tvartu, va, tvartu nelabai, va, kas iš tvartu yra likę, tai tą tvartą reiks atstatyti kažkiek, kada nors. Nu, labai nenoriu užsibrėžti, bet reiktų aišku kuo greičiau. Tai va, o kol kas karutės, gal ir taip pagyvenite, ne, mažylį, kaip mažylių kitų. Tvartelis, šimtametis. Daugiau nei šimtas. Dar atsimenu, kol esu čia stovėjo, buvau grįžęs. Ir praėjau su fotikus, susifotikinu visus įrašimus, sutvirtinimus, kaip jisai buvo pastatytas. Galvau, trys ateičiai. Bet dabar pasinį kartą aš kažkaip neberandu tą nuotraukų. Turbūt tek statyti naujai viską. Būtų įdomu atstatyti taip, kaip buvo. Kur keliauja čimina? Geriau eit, kai yra dabu. Nežinau, ar geriau eit, kai yra dabu. Gali įsmėgti. Nu. Nu, kažkur prie tą kelią. Ieškok ir rasi. Kas ieško, tas ir randa. Nu, ne čia. Va ten, kur Vincas gal kažkur. Tai sakiau prie tą kelią. Nu, va kažkur čia. Kauptuks ledui skaldyti. O, nu vis tiek gerai. Gerai ir kirvis. Jo, kur tavo? A ne, kas jį ten nunešė? Nežinau. Ne. Neužšalės, aš sakau, jos man atrodo ir su nuosim prasiskerli. Tai būtų. Nėra šalta. Nu, einam. Einam pasižiūrėsim, kaip... O tai einam pasižiūrėti bulių prūdą. Kaip gražu. Bet tas visas pušis nevečiau, taip žiūrėjau praretinį mišką. Ką tu pasakėjai? Mišką praretinį. Kaip pievas nebėra, čia pievas. Mišką praretinį, medį. Išpjauti. Be razumito. Ne, šiaip jeigu prieš kokį 20 metų čia buvo pieva. Ir tiesiog nieko nebevykdė. Kažkokie
Kur tam pats seniausias žemėlapis yra? 50 metų galiu pasižiūrėti. Nu kažkas apie antrą. Jau nebuvo. Aišku, kažkada davė prieš tai, tai čia buvo, bet po to pjovė kažką pastatė. O tada tokia buvo pieva. Bandė čia dirbti tą žemę, bet čia smėlis nieko gero, tai paliko pievą. Nu, bet gyvuliukus ganė čia. Nu. Jo, ir aš atsimenu, mes čia atvažiuodavom į stovyklą. Ir jinai ten matydavos. Dabar ir tie beržinai yra užaugę. Ką? Ir beržinai. Ką tu sakei? Jo, atvažiuodavau su šeimyną, su giminė per Velykas futbolo varžybose dalyvauti. Ir negalvojau, kad čia gyvensiu. Bet kaip sakant, niekada tu nežinai. Tai va, bet žodžiai esmė yra tame, kad čia nebuvo tų medžių. Jie užaugo ir va čia ryškiai matos, kad yra vien beržynas, o čia vien pušynas. Ar toks miškas... jie yra pionieriai, bet ar toks miškas yra labai ekologiškai svarbus, aš nemanyčiau. Po kažkiek metų taip būtų, būtų jau, nežinau, aišku, atsirastų kitų, sukcesija įvyktų, bet aš kažkaip galvoju, kad reikia ir pievų. Ir nežinau, ar geriau toks ekologiškai nelabai svarbus miškas yra geriau už pievą. Aš labai norėčiau praretinti, palikti tų pušų čia nemažai, nu kad būtų pavėsis, tu paslėp, dar tiek daug. Nes tie spigliukai krenta, rūkština, ir ten jo, tada tokios samanas tiek auga, tai labai daug metų prireiktų, kol kažkas pasikeistų. Arba net nepasikeistų, su pušim gal net ir, tarpsime, gal pasikeistų, bet jau ne mūsų gyvavimo laikotarpį. Nu. Aš buvo toks kumarčius ir buvo toks kušelės, buvo tokia dydžia kaip šitą. Va tokia mažytė, matai. Nu, o dabar, bet ir aš biškį užaugo, ne marčių? Biškį užaugai. Vincai, einam čia! Einam! Prie bulių prūdą. Sunku? Jis jam žinkit prie sugriuvus atvarto. Kad atsidysimės, aš nelabai žinau, tu žinai, šiemet? Gal. Labai daug darbų. Labai daug darbo, visai. Ne, iškelti kojas uždėti stogą, nėra. Ne, čia daugiau bus darbo jį atkelti, arba tiesiog nukelti. Ne, su traktoriu lengvai nuveži jį toliau biškį. Traktorius šiuk, nustumėlė. Nustum, tada kitas tatai, tada tas lendo sudegini. Sudegini, ne. Viens nori iškirst medžius, kits nori sudegint, dėvę brangus, kas jumis augina? Ei, atukė turiu kausavę. Nu, sakyk. Traktorių plaviką. Traktorių plaviką? Kur plav medžius. Kur pys? Nu, ir kas bus tada? Sudeginti nereikės kirst. Mhm. Nu, gerai. Jo, šiaip nežinau, dėl ko taip ten veikėjas vien sureagavo, betgi anksčiau miškai net būdavo degindami. Kad... Nu kaip ten buvo, atsimeni, kur tada žiūrėjom tą dokumentiką, kad degindavo miškus. Šabakštynus, kad išdegindavo, kad... Nu kad, jo, nu tarsi kontroliuojama gaisrą sukeldavo. Kolega, ugnė, taktai. Taip. Aha. Nu, žodžiu. Tai va, kad tą kontroliuojamą gaisrą padarydavo, kad nekiltų nekontroliuojami gaisrai.
O dabar viską palikti, palikt, neliest, bet kai nelieti, kažkaip irgi gerai nebūn. Tai reikia kažkaip, man atrodo, surasti tą auksinį viduriuką. Tarp lėtimo ir nelėtimo. Aikit čia. Nu, paim. Jo. Būk. Ten negali perlis. Kodėl? Su jo bliovimu, tai žinok, vidės nieko gero bus. Nieko gero bus vidės su jo bliovimu. Nebas, neauk, vačiokų traktorių. Žinai, tu visokių traktorių dar žinai, kaip reikia cypt, riekt ir bliaut. Ir brolį mušt, ir mamą mušt. Nu gerai, nu, čia vat biški, oškas pasidarbavusios medžių naikinime. Retinime. Nu, nežinau, ar jau labai retinime, nes kai aptveri, tai visus jų tos medžius apgriauš. Nu, bet jos čia jau... Jo, jau čia labai tankiai viskas. Einam bulių takeliais. Ieškot, kur jie geria. Va čia hedrajus geria. Čia. Čia geria gražiai, čia atrodo. Mhm. Nu, ar pavyks berietę nu išsiprauti iš to prūdą. Aišku, ką ne. Ne, tada bus nebesunku, nes tu įlipai. Reikim kuo didesnį challenge gyvenime. O, matai, lipai, tai nebuvo taip sunku, ne? Nu, darbuokitės, gražuolės. Mes jau biškai prie tinginių esą daugiau nei darbingos. Aš norėčiau jūsų paklausti, ką jūs darytumėt tom klubom? Kie yra galimi šakų panaudojimo būdai? Nu, mes pernai padarėm alę tvorą. Sudėjom tokią krūvą į tokią juostą. Ten toliau. Nu, tai čia vienas iš būdų. Toliau kas. Galima sučipinti. Reik čiper. Galima tokį būtinį išsinuomat, bet ten suvargsi. Su tokiais kiekiais. Galima brangų išsikviesti. Tada reikia labai daug tų šakų turėti. Mes kaip vieną iš variantų deginam. Bedeginam, nu, kaip čia pasakyti, ne šiaip savo, kad iškūrėm ložą, bet darėm taip specifiškai. Biočarą darėm. Biočaras tai tokia bioanglis, kai sudėdė didelę krūvą, uždegė ją ir pastovė ją maitinę naujom šakom. Ir tada dega, pasidaro labai stipri liepsna, dega po apačią, kas yra daro tokias anaerobinės sąlygos, trūksta degonės ir ten vyksta pirolizės procesai, kai ta mediena tiesiog anglėja. Išeina visos lakios medžiagos, sudega jos, o mediena su anglėja. Ir tą anglį jau galima naudoti įvairiais būdais. Kaip pakratą, į dirbožymį galima įterpti. Pradžiui reikia įkrauti
tą anglį, nes jeigu taip anglį sudėsi į dirvą, tai jinai paims daug maistingų medžiagų, ypač azotą iš dirvos ir po to jau atiduos. Tai mes sudėjom karvėm po kojom ten, kur jos sėda, ten kakoja, ten sisioja, tai ta anglis labai ten gerai bus. Nes absorbuos tą skystį, tą azotą ir visą kitą. Nu ir su laiku pagamins, pavirs gal geriau pasakyti humusą. Nes kam ta anglis? Anglis yra skirta mikroorganizmų buveiniam kurti. Buveiniam, po to vandenį gerai išlaiko. Iš pradžių būna tokia hidrofobinė, kur atmuša vandenį, nepriema į save. Bet po to jinai patampa hidrofilinė, labai daug prikupia to vandens ir atiduoda po truputį. Tai va. Jeigu dar kokių minčių turite apie anglį, galite papasakoti ir jūs. Mano tokia patirtis. Anglis labai patinka grybienai. Aš čia darbuoju, esu aš čia pasakoju. Man reikia tai padėti. A ne? Ką? Ai, klausai podcastą, ne? Klausau. Jinai gudri labai yra, jinai turi super tokia kepurė. Sausinkiam. Tokia, kur negali nieks įtart, kad aš jų nesiklausau. Nu. Va, iš tikrųjų, aš jų nesiklausau. Aš irgi čia, tokią kepurę turiu, bet nebuvoju. Bet čia labai yra anti vaikų zizimai. Anti vaikų zizimo kepurė. Jo. Įsijai. Ir tik linksi galvą. Jo. Aha. Iš tikrųjų, jinai klausant podcastų, sakau. Ir negirči, kai tėvą va, zizina, va, erzinas, viens vidurieku. Tai labai nebloga priemonė. Kartais geriau negirdėti, ką tie vaikai veikti tarpusavę. Kur tavo vaiks? Vaiks ten! Ką veiki, pupa? Vaikai tavo vardą uždėjo, pupa. Nu, tai va, eik į darbuotis, nes blin. Jom čia pripėjom tų šakų, viską jau kaip ir yra, bet jos vis tiek peršoko tvorą ir va ten nugraužė visą jostą. Tai dar truputį ir čia atsidengsim. Mes nelabai norim atsidengti iki pat galo, truputį tik. Nu čia va, tą visą plotą panaikinsim. Nu kaip, nepanaikinsim iki galo, nes vis tiek šaknis lieka. Už tų šaknų ugliai pradės lysti, bet tada tos uglius jau galės nuėsti oškas. Ar karves, ką čia įleisim. Bet geriau. Aš joks toks su jidims. Eis darbuotis gal truputį. Gerai, apgraužkite visas tas šakelės. Parodokim, ką gavom po metų laiko pirkimo. Čia buvo visuomenės finansuotas, o ne, taip būdnas, produktas iš Kickstarterio. Va, čia yra nešiojamas mikroskopas. Va, taip va. Visą laiką norėjau turėti kažką labiau portabilesnio nei didelį gremiozdišką stalinį mikroskopą. Ir vieną kartą vaikščiau po tą Kickstart ir žiūriu. Yra kažkas panašaus. Nu galvoju, reikia jos pafinansuoti. Tai pafinansavau ir va po metų kažkur atkeliavo. Tėti? Pabandykim sudėti, mes jau buvom sudėję. Jau buvom sudėję. Tėti, galėsim tada dėti jodą. Galėsim, tai nes iš pradžio tai buvo čia gilus miškas. Tos detalės nesupratom, kad čia kas čia kur kaip. Dabar miškiai iškiau. Na, prisukim. Va, taip valiktis. Aš čia. Dabar mums reikia uždėti dar... Baltą. Ką žiūrėsim. Čia yra augalo... Kamieno... Pijo... Kaip dabar įpjeva, perpjeva. Na, žodžiu. Supratot. Čia maža labai. Ir pataikyti tą skrūtį. Pataikiau? Pataikiau, gerai. Toliau ką dar reikia pasakyti? Telefonai. Va, dabar paimkime. O ne, išsijungęs telefonas. Nu gerai, sugrįšim, kai įsijungs.
kuškį. Nu va, vienas telefonas biškį mus apgavo, gal kad pakrovo, bet ne. O čia, va, matos lastelės. Wow. Labai gražiai atrodo. Ne. Aišku, čia dabar nesuprasiu, kas čia kur, kaip čia, gal kokie va čia rytiniai ar vandens indai. Jie vadinos. Čia dabar, o ne, ištikė, kas čia atsitiko. O. O. Nu, ir ką man tokio dalyko reikia? Nes aš noriu komposto arbatas daryti ir pamatyti, kas ten yra viduje. Nes dabar galiu prisidaryti arbatų, visokių marmalų prisirauginti, bet nematai, kas viduje yra. Aišku, gali turėti tą mikroskopą. O, Vincai, gerai čia šoviai. Didelį tampyti sudėtingą, jie daug kainuoja. Šitas reikalas kainavo 70 eurų, o didelis mikroskopas kainuoja kokie 400. Nu, tas toks jau, su kuriuo galima nors daugiau nuveikti nei šiaip. Toliau pažiūrėkim, kokią mes dar, kokį dar buvom išsijėmę tą? Kur jis padėjo? Vincai, tu nutempi kažkur? Da, tokį stikliuką iš... Aišku, numeti, padok. Ja. Va, o čia vodo galva. Ar burno? Visą šį. Kažkas tokį. Čia ta... Ta vieta matyt, kur jungia su... Galvo. Nežinau, čia buvo dėtavo mėginių. Pasižiūrėti daugiau, ką uždėsi ant lėkštutės, tos lėkštutės stikliuko. Ta, matysi. Čia man tik įdėjus. Tai va. Nu va. O kur goma daras? Nebėti. Čia va tas, jos prūda. Va, sudėjom. Bet žinot, kaip visą laiką buvo, kai išardyti išardai, o kai sudėdi ir visą laiką, ką nors nebestalpinė atgal. Tai man pastoji, kaip nutinko. Tikie nusifotkiai pradžių, kaip buvo. Nu, bet tų nereikia. Čia tiesiog yra pavyzdžiai sudėti. Apsėsim. Tai va toks dalykiuks. Nežinau, galėtų būti biški labiau portabilus. Nu, bet išbandysim. Bus įdomu pasižiūrėti, ne? Ką žiūrėsim? Gal paimsim... Ten yra du toks, kur gali kažką sutraukti. Pipetė. Pipetė. Ir gal ten jis karvės kažką sutraukti. Karvės taką? Nu, ir ant stikliuką padėtume, ten kažkur įkištume, pasižiūrėtume, kas ten būtų viduje. Bandysim ir parodysim. Tai va, kokį. Nu ir šiandien gavom dar... Va, ką gavom. Čia yra inkubatorius. Ale profesionalus, bet namų gamybos, kaip suprantu, bet išbandysim. Mes turim dabar tas veislinės vištukės ir norim jų vaikų turėti. Tai nusprendėm investuoti į inkubatorių. Nežinau, aš čia pats nelabai ką suprantu. Man Genutė siūlė pačiam pasidaryti dėžį ir ten perėti viską, bet galvoju, ai, ne, ir taip mes turim ką veikti. Tai geriau biškai investuojam pinigų ir čia va viskas automatizuota, tai sudėsim kiaušinius ir gal išeit pamiršti. Ir po 20 vienos dienos išsiris viščiukai, ne? Sūnų, ką manai? Kiaušinių beveik pririnkom 100, čia 100 telpa. Dar reikia 9. 9 trūksta. Nu tai va, 9 dar ryt po ryt surinkom ir sudedam. Pažiūrėsim, kaip atrodys. Ir galėsim parašyti atsiliepimą, ne? Čia dar reikia sujungti viską, mes čia tik gavom išardėm pasižiūrėti, kaip čia kas. Ir instrukcija, viskas yra, va. O kur yra? Yra. Bando sudėti puzlę. Nu, nesavai, jeigu susidėjo, nu, buvo sudėta, tai dabar. Dažnok, buvo mažas paralono gabaliuks. O, ne. Tada. Gers. Nu, tai? Taip, aip, da, palakinam, pavandžiau uždaryti. Jas, užsidaro. Nebus čia jokių nesąmonių, kai lieka detalių. Prašau. Šaunu.